Daugelis vaikus auginančių mamyčių, norėdamos skirti laiko sau ir pasirūpinti savo grožiu, išėjimą iš namų turi planuoti iš anksto. Kam palikti prižiūrėti vaikus? Nuolatinis galvos skausmas. Neretai tėčiai, močiutės, sanitos ar auklės tampa tais pagalbininkais, į kuriuos tenka kreiptis. Rodos ne tokiu jau gyvybiškai svarbiu reikalu, tiesiog norint pasigražinti. Tačiau Lina, pas kurią svečiavomės, turi tvirtą nuomonę, kodėl mamai būtina rūpintis savimi ir puoselėti savo grožį. To, kad myliu save, esu trijų vaikų mama, turiu tris vaikus, turiu nuostabų vyrą, kodėl aš turėsiu savęs neprižiūrėti ir pati dėl savęs, dėl to, kad noriu atrodyti pati savo gražiai. Jau seniai visiems puikiai žinomas posakis, jei laiminga mama, laiminga visa šeima. Mama laiminga dažniausiai būna dviem atvejais. Pirma, kai yra patenkinta savo išvaizda ir pasitiki savimi, antra, kai sveiki vaikai. Pastaruoju atveju linkime augti sveikiems, o dėl grožio kiekviena neturime leisti sau net pagalvoti, jog rūpinti savimi auginant vaikus nėra labai svarbu. Sakysite, jų kasdien sukamės toje pačioje rutinoje, namai, prekybos centras, parkas, vėl namai ir niekas mūsų nemato. Vis dėlto, ką mato aplinkiniai, gal ir nėra taip svarbu. Svarbiau, kaip mama dėl to jaučiasi. Juk nėra malonu pačiai žiūrėti į veidrodį, kai matome ataugusias nedažytų plaukų šaknis ar nesutvarkytas nagus. Matai, pati save mato vyras, mato vaikai, mato aplinkui žmonės esantis. Susitinki su draugėm, išeini į miestą, galų gali tą pačią parduotuvę, tu tiesiog turi atrodyti pilnai savim pasitikinti. Regis tiek nedaug reikia, kad mama šypsotųsi ir būtų laiminga. Tiesiog reguliariai planuoti apsilankimus grožio salone. Tačiau jei nėra kam palikti vaikų, vyras negali, močiutės užsiėmę, auklė per brangi, tuomet apie reguliarią savo grožio priežiūrą galime pamiršti. Neretai mamos atlikti ilgai netrunkančių procedūrų į grožio saloną ryštasi vykti kartu su vaikais, tačiau specialistai į tai žiūri skeptiškai. Nelabai pageidaujamos mamytės su vaikais vonė, dėl to, kad nėra vaikučiams erdvės, kur praleisti laiką, kuom jiems užsiimti. Yra labai daug chemikalų ir medžiagų, kurios yra, gali pakenkti vaikų sveikatai. Jei vis dėlto į grožio saloną nusprendėte vykti su vaikais, būtinai pasidomėkite, ar čia įrengta atskira patalpa vaikams, ar yra galimybė pašildyti maistelį, pamaitinti, pagaliau, ar jūsų mažyliui yra kuo užsiimti, kad laikas, kol mamytė gražinsis, neprailgtų. Patarė grožio meistrė Diana. Mama Lina prasitarė, kad grožio salonų atitinkančių visus keliamus reikalavimus, kad juose būtų galima apsilankyti su vaikais, surasti nėra lengva, tačiau įmanoma. Vis dėlto ji mieliau renkasi grožio procedūrą specialistų atliekamas namuose, kai vaikai gali būti šalia. Čia tiesiog aš manau, kiekvienos mamytės yra nusistatymas, jeigu kažkam yra sudėtinga su vaiku maistą gaminti, kažkam yra sudėtinga su vaiku susitvarkyti ar ten kažkokius tai reikalus susitvarkyti, aš niekada nejaučiau kažkokio tai diskomforto ar kažkokio nepatogumo su vaikais kažką tai darydama, tvarkydama, tai iš ties mane buvo nei sunku, nei aš kažką jaučiau nepatogiai, aš tiesiog buvau laiminga, patenkinta, kad tiek man gerai, tiek mano vaikam gerai, visi esam savoje aplinkoj, aš pasidariau, ką man reikia, vaikai lygiai taip pat su manim. Mamos Linos nuomonė, besigražindama su vaikais salone ar grožio meistrus išsikvietus į namus, jis sutaupo ne tik šeimos finansų, bet ir laiko, kurį galima skirti šeimai. Jeigu aš išvažiuočiau grožio saloną, tiesiog negalėčiau su vyru ir su vaikais su savo šeima jo praleisti to laiko, nes tiesiog ir būčiau išvykusi, o dabar vakaras lieka man ir mano šeimai. Grožio procedūras, tokias kaip plaukų dažymas, kirpimas, depiliacija, manikiūras, pedikiūras ir daugelį kitų moterys dažniausiai atlieka kartą per mėnesį. Sumažinti išlaidas ir laiką, kurį tenka praleisti jas atliekant, pasak grožio specialistų galima tam tikras procedūras darantis namuose savarankiškai. Kiekvienai mamytei grožio specialistė iš tikro parekomenduos ir patars, kokias procedūras galima būtų atlikti, kad palaikyti tą grožį. Galima, manau, tuo metu, kai vaikučiai miega, gaminant maistą, besitvarkant, galima pasidaryti veido kaukės, plaukų kaukės, pasinaudoti serumai, prižiūrėti savo rankas.
taigi skirti laiko gražinimui nėra taip jau sudėtinga. Esame ne tik mamos, bet ir mylimosios žmonos, kurioms rūpintis savo grožį ir jį puoselėti ne tik malonu, bet ir naudinga. Tai suteikia mums laimę, švytėjimo, šypsenos ir pasitikėjimo. Juk nuo neatmenamų laikų moterys nepamiršdavo savęs, gamindavosi įvairius grožį puoselėjančius mišinius ir melsdavosi grožio deivėms. Šiais laikais deivėmis galime būti kiekviena. Tereikia nepamiršti savęs ir nenustumti šalin savo poreikio būti gražiai.